Kiekvienas žmogus, kuris prekiauja, treidina finansų rinkoje, ar tai būtų stock options, tai yra akcijų birža, ar tai būtų Forexo rinka, jis naudoja TradingView puslapį. Ir kas tai yra? Tai yra tiesiog puslapis, kur tau leidžia analizuoti rinką live. Ir aš būtent parodysiu, kaip reikėtų susikurti savo paskyrą. Tai yra nemokama paskyra, bet jūs, kai įsijungite, būna tiesiog viskas nepatogu. Tai aš parodysiu, kaip joje naviguoti, kur reikėtų eiti. Tad einame į mano ekraną. Taigi, čia yra TradingView, būtent matote, kur galima nueiti, ir ko mums reikės, tai tiesiog spausti Get Started, ir čia matome iš karto 0, tai yra nemokamas puslapis, ir ką reikia daryti, tiesiog Sign Up. Kodėl yra svarbu susikurti savo paskyrą? Tam, kad jūs, jeigu norėsite kažką pasižymėti, savo lygius, ar tai pasipriešinimas, support resistant, ir tie lygiai išsisaugos. Tai aš dabar tuoj susikursiu antrą tiesiog akauntą. Taigi, verify emailą, tai aš tai padarysiu per savo telefoną. Aktyvuoju akauntą, viskas gerai, turėtų man tuoj leisti prisijungti. Kai aktyvuosis, galime spausti tiesiog sign in. Gerai, mes prisijungėme ir sako pasibaigti kurti savo paskyrą, tai čia tiesiog įveskite savo vardą, aš paliksiu Sivskė ir paspaudžiu, kad viską perskaičiau ir aš nenoriu jokių emailų. Spaudžiame next ir čia leidžia pasirinkti, kokius planus galima, bet mums nereikia nei vieno iš jų, mes jau turime akauntą. Gerai, mes esame jau viduje TradingView, ką dabar reikėtų spausti, tai einame į Products. Kai užkrovė mūsų puslapį, dabar pasidalinsiu, kaip padaryti, kad tie chartai atrodytų kitaip. Visų pirma, ką aš mėgstu padaryti, tai tiesiog spaudžiu čia ir įsijungiu Dark Mode, nes iš karto vaizdas geresnis. Čia yra Volume indikatorius, mes jį tiesiog norime išjungti, tai bus štai čia. Mes galime tiesiog remove ir pirmiausia, tai matome, čia galima ieškoti, kokių įrankių mes, kokių instrumentų norime prekiauti. Jeigu prekiaujate euro USD, tai yra euras ir doleris, visą laiką renkamės OANDA ir aš iš karto paspaudžiu, atidarau eurą USD. Tai yra dieninis grafikas, ką reiškia, tai kiekviena žvakė reprezentuoja vieną dieną. Ir čia mes viršui matome, kur tai galima pažiūrėti. Jeigu norime koreguoti savo watchlist, tai yra pasirinkti būtent, ką mes norime treidinti, mes galime susikurti naują. Tai yra paspaudžiu mano listas. Su šiuo planu būtent negalima, bet su nemokamu negalima, bet tai nieko mums nesutrukdys, galima paspausti pliusą ir čia galima bus pridėti. Tai kaip jau pasirinkau Euro USD, galiu pasirinkti OANDA ir spausti pliusą ir mes galime tada greitai rasti jau šitą įrankį, būtent šią porą čianais. Jeigu prekiaujate kažkuo kitu, spaudžiate pliusą, rašote auksas arba šitaip ir taip pat OANDA, spaudžiate pliusą ir mes matome iš karto auksas, kuris paskutinės kelias dienas tik tais krito. Gerai, įsijungsiu šitą ir dabar parodysime, kur galima viską rasti. Taigi, pirmiausia, čia galima pasirinkti būtent skirtingus laiko tarpus, kiek norime, kad viena žvakė reprezentuotų. Tai galime pasirinkti 1 minutę, 5 minutės ir ant kurių užsidėsite žvaigždutę, tie matysis viršuje. Tai pasirinksiu savo mėgstamiausius 1, 4 valandų ir 1 dienos. Ir štai viršuje iš karto mums viską išmeta. Čia yra žvakės, galima pakeisti į linijas,
tai neberodys mums tų japoniškų žvakių, bet kartais tai yra tiesiog geriau, kai mes norime nubrėžti tam tikras linijas. Čia paprasčiausiai rodo be Wix, kur yra be šešėlių, kitaip lietuviškai vadinamų. Tai įjungsiu atgal į Candles, čia tik parodau, kur galite keisti. Yra žinoma ir įvairūs kiti dalykai, bet pagrinde, kas yra naudojama, bent jau mano asmeniškai ir mūsų komandoje, tai yra Candles ir linijos. Paliekam prie Candles ir toliau yra indikatoriai. Ir čia yra indikatoriai, kur mes galime, čia yra jų begalės. Tai aš parodysiu keletą, kur naudojame pas mus komandoje, tarkime Stock Options, tai yra Volume VWAP. Volume su V, ne su W. Volume Weighted Average Price. Galime iš karto užsidėti žvaigždutę, kad būtų rasti lengviau. Taip pat mes naudojame Wave Trend with Crosses iš Lazy Bear, tai šitas su 17 000. Ir tuos indikatorius paskui galite lengvai rasti, kai norite, tiesiog paspaudžiate ir iš karto jie yra tam tikroje vietoje. VWAP bus ne apačioje, o kaip matote tiesiai ant ekrano, čia tiesiog pavyzdys. Bet dabar aš jį išjungsiu. Norint išjungti, galima tiesiog paspausti akytę, kad šiuo metu nerodytų, jeigu dažnai naudojate ir nereikėtų pirmyn atgal junginėti, arba tiesiog iš karto X šiuo metu visiškai nereikia. Taip pat ir su šiuo indikatorium, čia šone galima visai stumdyti, jeigu norite pažiūrėti būtent ar perėjo per raudoną liniją, ar perėjo per žalę, čia galima taip slankioti. Aš sutrauksiu šiek tiek. Galima sumažinti, padidinti. Tai šiuo metu mes jį Jeigu norite pakeisti kažkokius parametrus, tai taip pat galima padaryti čia, kur yra Settings. Paspaudint, būtent šitam indikatoriui mes nieko nekeičiame, bet yra žinoma visokie kiti indikatoriai, kur galite pasikeisti. O galbūt nepatinka spalva, nepatinka raudona spalva, galite ją pakeisti į rožinę. Kad būtų paprasčiau išjungiu. Toliau, labai svarbu irgi, šitame kairiame šone mes matome visokius įrankius, kuriuos galima naudoti. Tai aš ką pasidarau, prie savo mėgstamiausių įrankių ir dažniausiai naudojimo paspaudžiu žvaigždutę. Tai tarkim, Trendline, horizontali linija, Horizontal Ray. Čia galime toliau pažiūrėti. Kiekvienas pagal save pasižymėsite tuos, kuriuos įrankius daugiausiai naudojate. Galbūt naudojate Rectangle, pažymėti savo Support ir Supply zonas. Ir kaip matote, viskas atsiranda štai čia, į šitą įrankių visą barą. Jeigu naudojate tekstą, žodžiu, viską galite čia išsirinkti. Svarbiausia dalis dabar, kodėl mes norime pakeisti žalią ir raudoną šviesas, ne šviesas, o spalvas, tai labai veikia su psichologija. Aš pati asmeniškai naudoju mėlyną ir rožinę, paprasčiausiai spaudėme čia ir einame į Settings ir čia galime keisti, kokios spalvos mūsų yra žvakės, tai yra body, tas pagrindinis kūnas, kaip sakant, apvadai ir taip pat tos linijos, tai yra šešėliai vadinami. Ir galime pažiūrėti, tarkime, pasikeičiame viską į mėlyną spalvą, viskas ganėtinai paprastai. Raudona, labai emociškai sunki spalva, iš karto keičiame į rožinę ir iš karto bus kitoks vaizdas ekrane. Tai galite pabandyti, pasižiūrėti, ką dar galima pakeisti, status line ir taip toliau. Dabar kaip naudoti linijas. Aš tiesiog paspaudžiu čia, nubrėžiu liniją ir mes matome, kad taip pat turėti settings, tai yra pakeisti spalvą, noriu geltonos spalvos,
padaryti plonesnę su savo grafiku. Esmė tokia, kuo švaresnis ekranas, tuo lengviau. Mes norime sužymėti linijas ir būtent rasti tuos patternus markete, kurie juda į viršų, į apačią ir taip atrasti, kur galime daryti pirkimą arba pardavimą. Tai esmė yra švarus grafikas, lengvos akiai spalvos. Šitą pasidarysite pagal save. Šičia, norint pajudinti, galima padaryti būtent taip, kad žvakės atrodytų per visą ekraną, nesuspaustas, kur neįmanoma būtų jų įžiūrėti ir jokių pasikeitimų. Taip pat čia galima rasti yra auto. Tai ką tai reiškia? Tiesiog padaro taip, kad žvakės tilptų per visą ekraną, bet tada judant viskas persikeičia, visas dydis ir mes to nenorime. Tai tiesiog padarot auto ir nuimat. Tarkim, atsitiko taip, kad suspaudėt ir tingit eiti atgal, tai tiesiog paspaudi auto ir jį tada nuėmė ir viskas gerai tada būna. Gali judinti kaip nori į šonus. Jei kažką pamiršau, parašyk į komentarą ir kad galėčiau padaryti kitą video ir atsakyti galbūt į tau iškilusį klausimą. Ką daryti, jeigu jūs norite padaryti daugiau linijų būtent? Kaip tai padaryti, tai lengviausia yra tiesiog paspausti šitą pieštuką čia. Tai aš pasirenku horizontinę liniją, paspaudžiu pieštuką ir aš galiu žymėtis, kur jau man patogiau būtent tuos lygius. Nereikia kiekvieną kartą paspausti, kažką padaryti ir vėl paspausti ir vėl pažymėti. O ką daryti, jeigu prisibraižiai ir nori viską ištrinti, tai arba paspausti ant vienos linijos ir ištrinti per čia, paspausti ant linijos ir spausti delete ant klaviatūros, arba tiesiog pasirinkti čia ir galima ištrinti viską, ką iki tol esat pribraižę. Taip ir padariau. Dar vienas svarbus dalykas, tai yra alerts. Sakykime, mes laukiame, kol šita kaina prieis tam tikrą lygį, šita pora. Tai EURUSD, sakykime, laukiam, kol pasieks iki čia. Duodu pavyzdį ir aš galiu paspausti alert ir nusistatyti. Tai tarkim, only once, kai kaina pereina, čia aš galiu nustatyti tą lygį. Sakykime, 0,4600. 0,4600 ir kai, čia matot, galima pasirinkti, aš pasirinksiu tiesiog perkirst tą lygį ir aš paspaudžiu create ir notifikacijos bus taip, arba atsiųs e-mailą, bus garsas, išmes būtent ant ekrano kažką tais ir spaudžiu create ir kaip matote atsirado tokia linijytė EURUSD crossing, tai kai kaina nueis iki čia, mes tiesiog gausime notifikaciją. Galbūt tuo metu mes ar norėsime pagal savo analizę ar tai pirkti, ar parduoti. Kol kas tiek, savo klausimus gali palikti komentare ir taip pat pasidalink, kokią porą labiausiai mėgsti treidinti.